Labas rytas. Visiems su jumis sveikinasi Šantanas ir šiandien pamiegojau keletą valandėlių. Mielai pagulėčiau dar lovai ir nieko neveikčiau, bet važiuosime dabar mes į Vilnių. Šiandien turime naujausią mūsų dainą pristatyti LNK filmavime naujametiniam. Ir dabar ką tik gavau žinutę, kad Antanai pavydžiu tavo užsidegimo ir tiek, kad turi jėgų. Tai patikėkit manim. Pavyzdžiui, dabar irgi esu pamiegojęs keletą valandų ir norėčiau galbūt pasivartyti lovai. Esu ne kartą sakęs ir dar kartą priminsiu. Nustokit vadovautis motyvacija. Motyvacija yra laikinas dalykas. Naudokitės discipliną. Ir vadovaukitės gyvenime discipliną. Ir yra labai gera frazė, kad turėkit tiek užsiėmimų, tiek veiklų ir tobulinkit save, kad tiesiog neturėtumėt laiko kritikuoti ir apkalbinėti kitus. Tada ir pasieksit. O aš dabar užsidėjau savo šventinį švarką, judam į mašiną ir važiuojam tiesiai dabar į Vilnių. Labas, Tamariokė. Labas rytas. Čia priprask. Dabar čia yra vlogai kiekvieną dieną. O, zapys, tai gal dažniau matysimės bent jau. Jo, nu tu. Kamščiai. Aš Kaune jau tiek važinėdamas dabar, išmokau visą beveik Kauną. Ta prasme, jau man nebereikia navigacijos. O taip, yra pliusų. Realiai per kiek, čia per pusę metų išmokau visur važinėti viską. Vilniui tas pats buvo, kai aš atsikrausčiau, kiek man ten 18-19 buvo, kai Vilnių atvariau gyventi. Irgi per pusę metų su navigacija ir po to, kadangi važiuoju pastoviai, non-stop, kiekvieną dieną kažkur tai, tai ir išmokau be jau navigacijos. Vilnių visiškai kaip 5 pirštus apmyšt moku, o dar Kaune dar šiek tiek reikia, bet jau plius minus visus rajonus žinau, kur kaip nuvažiuoti, kur čia greičiau, kur čia kaip. Kur nebuvęs ir šitas makaronas čia. Makaron pagėtį. Oi, varom į Grimą, vėluoju 10 minučių, bet už 50 minučių tik prasideda filmavimas. O miego kaip noriu. Tai tu net nepriimėti. Supratau, dabar negalima, nes kakadu filmuoja, kokų. Ką ten galima dabar? Vūdis. Vūdis, taigi mano brolis. Antans Vūdis. Šaibą pisai? Ne. Šitą tikrai dėsiu. Seni, belia kokią garsi šaibą. Nepisau šaibos. Belia kokią garsi šaibą. Nepisau šaibos, fuck. Kas tau negerai? O kur, tipo ką, negalima šaibyti? Seni, gal tu nori eiti pašikti? Įtipiau. Pabuka sudžiūtų, tai. Kokia graži dama. Na, o dabar parodysiu, kaip atrodo šiaip naujametinis žiburėlio filmavimas. Dabar, tyliai čia. Opa. Čik-čirik. Labadiena. Dabar čia mes matome daug staliukų. Bum. Hello. Labutis. Čia yra daug staliukų, čia tipo dabar visi sėdi, žinai, geria šampaniuką, visą kitą. Ir prasidės čia visokie žaidimai. Gerbiamasai. Labas vakaras. Ar jūs vesite? Taip, vaidinam, kad čia mes gyvai darysim, taip? Taip, dabar yra grinai, jau nauji metai. 31, pusė 10. Pusė 10, kiek čia porą valandėlių ir jau to iššausim fejerverką. Tikrai iššausim. Gerai, kviečiu visus žiūrėti būtinai. LNK. Aš užsidėsiu, kad manęs nieks nematytų. O čia va broliai atėjo. Irgi, sveiki. Va. Jūs puikiai atrodo. LNK, nauji metai mūsų veža. O šiaip kaip sekas ruoštis arenai? Labai gerai. Man nieko nesirašė iš tikrųjų. O bijot ar ne? Ne, kaip tik. Jaudinatės ar ne? Kaip tik laukiam labai ir norim pajausti tą jausmą, ką reiškia tą pasimėgauti. O šitą dainas tik kepam, reikia iki arenos dar kelias išsileisti, o visą kitą padarys profai. Ir žinokit, Lino dainos, kūrybingas žmogus, aš net žodžių neturiu. Jūs labai kūrybingas. Klausykite dar šitą iškirpsi ir atsiųsi man. Gerai. Ne, iš tikrųjų, arena Žemaitukų laukia irgi ne už kalnų, vasario mėnesį. Vasario 21, iškart po mano gimtadienio, tai atšvęsiu tenai.
mus veža, medai mus veža. O dabar jau tipo 12 valanda naujų metų ir mes dabar turime čia sustoti visi ir dainuosim dainą. Ir dabar jau fejerverkai, įsivaizduokime, kad taip. Taip. Nuostabus. Ačiū. Iš tokio žmogaus, iš brolio išgirsti tai didžiausia pagarba. Ačiū. Ir mūsų vis tiek nesimato. Ką čia paparacinė, ką? Ką čia paparacinė? Aš noriu visas paslaptis išduoti. Ką čia paparacinė? Visos paslaptis va jum bus perduotos dabar. Aš iš tikrųjų šnipas čia. Aš jaučiuosi kaip simuliacijų gyvenime. Viskas netikra. Magiška diena! Naujakas! Šiaip žiauriai kietai, aš jau pajaučiau tą laimą. Su naujais! Su naujais! Su naujais! Su naujais! Su naujais! Su naujais! Buvo linksma. Pertraukėlė. Varom, šiandien turim dar vieną filmavimą studijai ir nemažai pasiruošimo kitiems darbams. Rytoj belė kiek filmavimų iš tikrųjų. Šiandien bus dar darbingas vakaras. Nu, Aurimoksas, pasilgau per savaitgalį. Labuką, labas. Mes parsivežėm dalį įrangos į realybės šou. Čia belė kiek, čia kokius 10 štukų seniai. 10 gabalų tiesiog šitoj dėžiai. Ką? Beprotė, bet čia 10 gabalų. Kas čia, Aurimai? Čia yra tradicinis norvegiškas gėrimas akvavitas. Akvavitas? Akvavitas Arctic. Norvegiška akvavita. Tikriau šnapsas arba samagonas iš bulvių. Iš bulvių? Ar mes turėtumėm tai paragauti? Neturėtume, o privalėtume. Privalėtumėm. Labai gerai, man tinka va taip grįžti į studiją. Bet skanu. Labai va. Pirma valanda nakties, ką tik grįžau namo po visų filmavimų. Belia kaip pavargau, belia kaip neturiu jėgų, noriu miego, bet dabar einu filmuoti sakau, bet dabar einu montuoti šitą vlogą, kurį jūs dabar ir matote. Tai iš tikrųjų, ačiū labai, kad žiūrėjot, pamatėt šiek tiek šiandieną kitokios virtuvės ir filmavimų, tai faina diena, smagi, o rytoj kelsiuos labai anksti ryte, turiu būti ofise, nes irgi nusimato labai daug veiklos ir gražių darbelių rytoj darysim. Noriu rytoj padovanoti dovanų vaikams. Tiesiog išrinkome iš vaikų svajonės vaikučius, kuriems reikia kažkokių tai tenai dovanėlių. Tai va, rytoj varysim padovanoti dovanų vaikams. Tai va, o šiaip sakau, ačiū labai, kad žiūrėjot. Su jumis buvau aš, Antanas, ir susimatysime rytoj arba ne rytoj. Ate.